Tai sveikinimai ryto komandai, gražiu stilium, užtikrinta pergalė. Po pirmos pusės lygų, antroji pusė jau pralaimėjo 24 taškais, kas pasikeitė jūsų nuomonę? Neatsakėm į jų fiziškumą, neatsakėm į jų pateiktą kontakto lygį, tas ir lėmė. 25 klaidos ir šiandien net 9 nepataikytos baudos. Kuo galit paaiškinti? Tai va čia ir yra atsakymas, nes fiziškumas ir kontaktas dėl klaidų, o dėl pataikytų baudų, nu ką, reikia dirbti. Brendonas Tebo šiandien sužaidė turbūt silpniau nei visada, 2 metimai iš 9, 1 tritaškis iš 8, taip pat klaidų padarė. Kuo galima tai paaiškinti ir kiek prisidėjo tai, kad išsimušė jis iš ritmo su pražangom? Taip, pirmas dalykas, išsimušė su pražangom, tai manyčiau šitas yra pirmas momentas, o antras, visi žino, kad jis yra mūsų vedlys ir mūsų lyderis ir renka taškus, tai natūralu, kad komandos ruošėsi prieš jį ir aš manau, kad jie neblogai šiandien pasiruošė. Antram kelnyje, atrodo, buvo toks konfliktas, varžovų treneris gavo techninę pražangą, kas ten nutiko jūs akim? Neatsimenu aš, ne. Kažkas buvo, nemačiau nieko. Neatsimenu, dabar negaliu pasakyti. Sakė varžovų treneris, kad jūs kažką pasakėt dedui ir todėl jis pradėjo sakyti kažką ant jūsų ir taip išėjo, kad sukonfliktavo. Tai gal dedas provokavo mane, bet jeigu graikai dar pradės Lietuvoje statyti kažkokias taisyklės, tai man tai keista yra. Ir vienoje situacijoje jūs kažką pasakėt ryto žaidėjui, vienam Delorie atrodo, kas... Su ryto žaidėjas neturiu jokių problemų. Viskas gerai su jais. Kiek nustebino šiandien sirgaliai ir kiek tai turėjo įtakos, nes atėjus rungtynės, dar gerokai prieš rungtynės, atrodė, kad ryto žaidžia namuose ir didžiulis triukšmas ir panašiai. Kiek tai galėjo turėti įtakos ir jūsų komandai, gal ir nepataikytų baudų atžvilgių ir klaidų? Aš nemanyčiau. Labai smagu už tą visą kultūrą, sirgalių kultūrą, kurią palaiko ryto sirgaliai. Ir iš tikrųjų yra smagu žaisti tokioje atmosferoje. Nesvarbu, kad mes žaidėm namuose, bet jų tiek prisirinko, bet tikrai yra sveikintina ir yra labai gražu. O aš nemanau, kad dėl to čia mes prametėm, dėl tų sirgalių prametėm 9 baudas, tai čia nemanau, čia nėra faktorius. Taip, tai visų pirma turėtume skirti pergalę mūsų fanams, pasveikinti juos su didelė sukaktim, 25 metai palaikant savo klubą, savo spalvas, būti lojaliems, nesvarbu rezultatai, tai yra labai daug. Jautėm jų energiją šiandien ir privalėjom jiems duoti gražos aikštelėje. Labai norėjęs dėl tų 25 metų padaryti 25 taškus, dėja nesigavo, bet tikrai turiu išskirti žaidėjų energiją, atsidavimą. Ypač tai buvo tos iš tų rungtynių, kur mes nulaužėm varžovą per gynybą, tai yra komanda, kur meta 90 taškų, mes nukirpom 13 taškų, dėl to ir išsivežam tokią pergalę. Smagu, kad sustabdėm geriausią lygos skorerį Tabą, palikom jį su 6 taškais, taip pat kas netenkino pirmoji rungtynių pusėje per daug tų metimų iš pokrepšio, ypač iš Arlausko, buvo iš 7-7, jisai po didžiosios pertraukos pelnė tik tai 2 taškus. Ir šiandien pagaliau mūsų dideli prabudo gynyboje ir tikrai gerai saugojo krepšį, ypač antroje rungtynių pusėje ir tą mes turim laikyti toliau. Ir nepaleista, tą kažkokią dabar geresnę bangą pagavom, mes nenorėjom jokių čia turėti dramų prieš svarbias atsakingas čempionų lygos rungtynės, todėl susitvarkėm reikalus ir važiavom namo. Kas labiausiai padėjo, kalbant apie gynybą prieš Tebą ir kiek prisidėjo tos jo pražangos, nes galbūt išsimušė žaidėjas iš ritmo prisirinkęs jas? Labiausiai padėjo šiandien įėjęs Modestas Babrauskas, kuris Babraitis. Modestas padėjo, šiandien labai padarė didelį darbą ir uždavė tą tonusą ir kiti žaidėjai prie to prisidėjo. Tikrai visą laiką Tabas buvo su žmogum, jam nebuvo lengva išeiti iš tų užtvarų, kur vyksta be kamulio, nematė to laisvo krepšio ir tiesiog komandiniam pastangom. Kiek pasigėdot pirmojo rungtynių pusėje Kaulo ir kiek galbūt išsivažiavot, pripratot žaist be jo jau antroji pusėje? Šiandien turėjo žaidėjai į kaip pasakyt, avėt jo avalynę.
įeiti jo batus ir daryti gynyboje tuos dalykus, ką gerai daro Kaulas, tai yra neleisti priimti kamulio, tai yra spausti per visą aikštelę, tai yra išmušinėti iš užtvarų. Ir manau, kad žaidėjai žinutę suprato ir šiandien buvo vienas iš tų retų rungtynių, kur gera gavosi kombinacija gynyboje tarp mūsų gynėjų ir tarp mūsų didelių. Ir ta, šiandien buvo susirišę mūsų gynėjai su dideliais, tai tas turbūt svarbiausia. Kiek esate patenkintas tą rungtynių pabaigą, nes atrodo, kad skirtumas didžiulis, bet komanda neatleidžia nei kiek to pedalo, spaudžia varžovus ir net paskutiniam sekundėm. Jo, mes žinom, kad turim tobulėti. Mes žinom, kad turim kelti savo standartus ir mes nenorim žaisti vieną liniją. Mes nenorim žaisti kaip veteranai. Ir mes norim diktuoti tą tempą, kurį mes norim rungtynėse laikyti visas 40 minučių. Kai kurios komandos jas du kėlinius, kai kurios tris kėlinius, bet nu, mes privalom tą tempą toliau gerinti ir, sakyčiau, gera pergalė tam pasitikėjimu, kad mes einam geru keliu. Antram kėlinį techninę gavot, kokia ten situacija, už ką buvo? Tiesiog niekada neleisiu kaip vyr treneris provokuot mūsų žaidėjų suolo, mūsų štabo trenerių, kas buvo šiandien iš Pasvalio, tiesiog. Tai ten ir sekė techninės pražangos. Buvo provokacija šiek tiek iš varžovų ir aš kaip treneris, vyr treneris, aš to neleisiu niekada. Nei štabo, nei žaidėjų. Ten per tą epizodą su kažkuo bandė diskutuoti, sakėt, ar ateik, ar kažką tokio. Su kuo ten buvo, su varžovų treneriu? Tenai nebuvo nieko daugiau. Tenai tik stovėjimas už savo komandą buvo ir nenoriu čia per daug plėstis, gal nežinau. Varžovai plėsis, mes nenorim, sakau, jokių čia dramų prieš atsakingas rungtynės, padarėm šiandien savo darbą ir dar kartą reikia pasveikinti B tribūną, palinkėti jiems reiklumo, mums reiklumo, palinkėti jiems sveikatos, kad tie nariai liktų tie patys nariai dar 25 metus ir išvest galėtų tie patys nariai kur kas didesnę sukakti, palinkėti jiems toliau lyderiaut su idėjomis Lietuvoje, bent jau fanų palaikymo kultūros idėjomis. Palinkėsim jiems plėstą jų ratą fanų grupuotės, nes tai, ką turim, tai žiauriai džiaugiamės ir palinkėjimas paprastas, nesustokite augti. Prieš rungtynes jau prasidėjo dainos skanduotės ir šiaip turbūt Pasvalys seniai nebuvo tiek daug varžovų ir galių. Kiek jums pačiam tai buvo netikėta ir kiek galbūt krepšininkai nustebo ir galbūt tas startas buvo šiek tiek ir su tuo susijęs toks nerezultatyvus pačioj pradžioj, galbūt jau dalys skrėtė. Mes žinot, mes turim pakankamai gerą ryšį su mūsų fanų grupuotė ir mes jau žinojom gal 2 mėnesiai prieš šitas rungtynės, kad tai bus. Mes žinom, kad mūsų sirgaliai važiuos ir į Opavą. Galbūt net daugiau negu šiandien, jau yra viskas suorganizuota, mes tokius dalykus žinom, tai yra žaidėjams, aš žiauriai džiaugiuosi, kad žaidėjams yra tai kaip ekstra motivacija ir jie gerbia tą kiekvieną faną, vilkinti mūsų marškinėlių spalvas ir sakau, šiandien prieš rungtynės mes nedažnai šnekam, kad žinot, skirti reikia fanams, bet šiandien buvo būtent ta išimtis, nes tikrai 25 metai yra stipru. Kiek jūs apskritai matot, kad vyksta tie geri dalykai su ryto komanda, nes žiūrint į tai, kas buvo prieš keliorius metus, galbūt atrodo trukos ir galių, kartais tuščia arena ir panašiai, dabar atrodo, kad net kartais skanduoja ir tie žmonės, kurie šiaip ateina pasižiūrėti rungtynės, paprasti žiūrovai. Tai būtent tai yra ta kultūra, kurią pasėjo B tribūną ir prie kurios nedrąsiai pradžiai gal po vieną, po kitą, bet jungiasi ir žmonės pamatė, kai tas ryšys atsiranda visoje arenoje, kaip yra smagu ateiti tas rungtynės ir su šeima, ir su draugais, ir kažkiek pasitaškyti tose rungtynėse. Tai džiaugiamės, kad tokį užnugarį turim ir tikrai mums gali pavydėti ne viena komanda. Kaip manot, Vilkų atsiradimas prisidėjo prie to, kad dabar daugiau ryto sirgalių turi ir daugiau būtent tie sirgaliai triukšmingesni, žinodami ryto istoriją? Turbūt, kad taip, bet patys, manau, žaidžiam pakankamai stabiliai ir patys renkamės tuos ekstras ir galius ir be to.